Visiems reikia. Bent vienas aplaukė. Ne, čia yra tradicija, sakas aplaukėm. Palauk. Kas skaičiuoja? Vienas, du, trys. Labas, Rokai. Labas, Rokai. Ugne, labas, Piotrai. Ačiū, kad labas, negaliu pasakyti, ačiū, kad atėjai, nes tu iš čia neišėjai, čia yra tavo namai. Tai ačiū, kad sutikai skirtumam laiko. Ačiū, kad pakvietėt. Kaip nuotaika? Šiandien tokia sausau. Būna geresnių dienų. Šiandien yra 11 diena, tai prieš 3 dienas, balandžio 8. Buvo ištėmimas. Buvo ištėmimas ir buvo Amberio gimtadienis. Tai būtent. Tai gal dėl to ir atrodo taip šiek tiek pavargus. Norėčiau, kad būtų dėl to, bet ne, čia šiaip susikaupė daug visokių nesąmonių. Tai bandau išsivinioti. Gerai, tai mes šiandien susirinkom pakalbinti Roką Amber gimtadienio progą. Kad daugiau sužinotumėm, kaip viskas prasidėjo. Nuo ko? Susipažintumėm su Roku. Ne visi turbūt tave pažįsta iš narių, ar visi? Ne, nemanau, kad visi. Kažkas pažįsta, kažkas mažiau pažįsta. Nors čia toks irgi turbūt rečiausias svečias iš visų, dar irgi kaip be pažiūrėsi, bet... Nedažnai čia būnu, dėl ko visi priekaištaujat man, tai... Bet buvo laikas, kai tikrai visi tave žinojo. Kai buvo maži ir... Ne, maži. Nu nežinau, žinok, ar buvo toks laikas. Aš vis tiek visą laiką toks buvau kaip idėjinis, šešėlių valdovas. Pilkas kardinolas. Jo. Gerai. Partizanas, dar kaip partizanas. Tu mane vadini. Labai geras. Tu žinai, kad turėjai puslapį Wikipedijoje? Žinau. Ar tu pats sukūrė tą puslapį? Ne, aš pats, bet man prašė jį editint. Nežinau, ar tu žinai, yra Lietuvoje tokia Lietuvos sporto enciklopedija. Aha. Ir ten žmonės, jie leidžia knygą, kas kažkiek metų ją vis atnaujina su ten naujausia informacija ir ten vis susisiekia ir ten po to, aišku, tau siūlo tą knygą pirk, bet šiaip toks yra unikalus dalykas. Tai aš turiu įtarimą, kad ten jie bus prisidėję. Okei, tai čia tu nieko bendro su to neturi? Ne. Bet informacija ten patikta yra teisyklinga. Tai aš buvau kažkada prisijungęs, galėjau ten, nežinau ar teisinga. Aš labai labai seniai tą momentą, kad ten mane kvietė, aš kažką su tuo editinau, dariau. Bet, kaip suprantu, tu turi daugiau informacijos. Ne, čia tik šiandien ta fakta. Tai ko gera, žmonės tai labiau pažįsta kaip olimpietį? Ne, manau, kaip buriuotoja. Kaip buriuotoja. Nu, olimpietį buriuotoja, bet labiau kaip buriuotoja. Gerai, jeigu tau reikėtų labai greitai apie savo papasakot, nuo ko pradėtum, tu esi kas? Kuriam, aš, matai, aš gyvenu tris gyvenimus. Daug amplua. Aš esu tėvas, dviejų nuostabių vaikų tėtis, taip, tai čia viena mano amplua. Tada esu buriuotojas, kaip ir sakai, olimpinis sportas. Tada profesionalus buriavimas, jūrinis buriavimas ir ta prasme realiai viskas, kas su buriavimu. Ir tada dar esu sporto klubo bendrasavininkas, direktorius, kur irgi čia darom labai nuostabius dalykus. Tai šiaip pastaruoju metu iš visų jaučiuosi toks labai didelis visuomenininkas, čia po COVID-o su visokiom federacijom, asociacijom ir ta prasme atrodo darai daug dalykų, kurie iš esmės neturi daug prasmės. Bet kuriam tikrai nuostabius dalykus. Smagu, kad viskas vienokio arba kitokio būdu susijęs su sportu. Dar faina tai, kad aš turbūt vienintelis iš savo laidos, nes aš studijavau sporto vadybą. Ir kažkaip tai viskas susidėliojo, kad aš tam sektoriu ir likau. Tai čia tokie dalykai. O klausimas buvo, kaip save apibūdini. Tai jo, viskas priklauso nuo amplua. Kiek tu... Nu, procentais. Ką procentais, kuo tu daugiau dabar užsiemi? Mano, žinai kaip yra, mano, kaip visi įsivaizduoja buriavimą kaip hobi, tai mano tas vat, hobis yra darbas, buriavimas. Man realiai tai generuoja pajamas, aš iš to gyvenu, dirbu ir kartu aš turiu hobi verslą, sakykim, tai yra būtent Amberis ir kas žinai, man pradžioje taip aš patruputį įsilėjau iš tą visą procesą, kas buvo toks kaip hobis, bandyti suorganizuoti, padaryti, kuris patapo darbu ir dabar vat, tas virsmas vyksta, nes... Čia visas COVID-as sujaukė nemenkai visus buriavimo planus, o atsidėjo tas laikas tušės nebūna neužpildytas, tai prisikūrėm visokių čia projektų veiklų su Amberiu. Ir dabar labiau tas mano, tas kuris buvo hobis, virsta darbu ir buriavimas eina taip, kaip sakykime, į antrą planą. Bet aš nu, per daug ten irgi įtakos turiu, kad taip lengvai galėčiau paimti ir išeiti. O gal planuoji dar grįžti į aikštelį tarp profesionalių buriuotojų?
Matai, buriavimas kaip ir stažo neturi, tokio kaip ir amžiaus, ypač tas profesionalus, jūrinis. Tai mes bandėm, turėjom čia didelių projektų launchinti Lietuvos, po Baltijo komandą, visą kitą, bet tie projektai mum nepasisekė, nesugebėjom susiveikti reikiamo finansavimo šitam regione. Tai aš vis dar paburiuoju profesionaliai, ten kur mane reikia pasamdo, tai truputį, kaip sakyt, plaukus pasileidžiu vandenynų platumose. Tai to nemesiu, nes man to reikia, ta prasme, reikia kaip oras, jeigu per daug pas mus yra tokia kaip ir jūrlygė, tai buriuotojai turi krantlygę. Tai jeigu per ilgai būni krante, tai ne tik, kad tu užknisi per daug visus aplinkinius, bet ir pats tampi tokioj, no, keistojoj situacijoj, kur vis norisi į tą jūrą. Kaip ir šeima į tai žiūri. Tai vat lygiai taip pat, kaip ir daug manęs būna, jau irgi atsiranda papildomos trintis ir vaikai klausia atėti, kada tu jau išvažiuosi, žinai. Okay. Bet aišku, jokio forma, bet jo, tos kelionės, va, tas buriavimas turbūt labiausiai yra nesudarimas su šeima. Tai gatvėj tas sutikus sakysi, sveiki, aš Rokas, buriuotas. Turbūt, šiaip nesakysiu, bet dažniausiai mane, va šiandien Baltas mane vežė ir sako, tu Rokas, Blevičius, tu čia tas sportininkas. Jo, sakau, aš sportuoju, buriuoju, jo, tai aš sako, viską žinau. Bet čia dabar, matai, Lietuvoje labiau mūsų čia šiais metais, per tais metais buvo tas SSL projektas, kur čia Maikutės vakar pasirašinėjau. Tai labai padarėm unikalų tokį impact ar poveikį visuomeniai, kur pateikėm buriavimą truputį kitaip, visiems suprantama forma, gražiai žiūrima, nes čia jūs amberį žiūrėjo, žinai, lyginant su tuo, ką aš šiaip darau, nes nu, mes ten plaukiam kažkur vidury vandenyno, tai nei ten ryšio, nei ten vaizdo, nieko, ten maždaug kas supranta, tas gaudosi, o čia tai atsiranda tie pateikimai, naujos formos, bet jo, labiau vis tiek buriavimas. Dėl buriavimo dar turi klausimų? Ir tada eisim po truputį prie crossfito. Tai einam prie crossfito, aš turiu tavo citatą iš straipsnio. Ir ten tu sakai, kad po Volvo Ocean Race lenktynių grįžai į Lietuvą ir buvo sunku. Turėjai daug laisvo laiko ir mažai konkrečios veiklos. Ir tada vat ir supratai, kad yra galimybė imtis naujų veiklų ir save realizuoti sporte. Tai kada atsirado tame crossfitas, kaip aplamai išgirdai apie crossfitą ir kodėl būtent crossfito sporto klubas? Ai, oi. Pirmą kartą, kada buvo tau išgirstas žodis crossfitas? Čia ir buvo tame laike, ar jau prieš tai nešiojais? Ne, crossfitas buvo pas mane prieš tai. Crossfitas buvo, žinai kaip buvo, aš, nu, be viso to Ocean Race, aš ten buvau olimpietis. Nu, esu olimpietis, kaip sakau, buvusiu nebūna, bet, nu, jo. Buvo mano tokia olimpinė kelionė, kad aš pradėjau buriuoti nuo šešių, vėl grįžtam prie buriavimo, bet nu, pritemsiu prie krosto. Tai nepasakysiu visos tos, kaip ten pradėjau buriuoti, bet grubiai likau, nu čia kaip dažnai su Lietuvoje tai sportais, likau vienas geriausias Lietuvoje, tai natūraliai tikslas buvo savo klasėje, tikslas buvo kažkaip pulti tą olimpiadą. Į 2008 olimpiadą aš nepapuoliau per vieną, du taškus per vieną vietą. Aš buvau pirmas. Aštunta čia Londonas ne, buvo? Ne, čia buvo Beijing. Beijingas, paskui buvo Londonas. Jo. Ir aš buvau pirmas žmogus už brūkšnio. Tai realiai, jeigu buriavimo sporte ten į nu, pas mus buriavime yra taip, kad iškovoji kelialapį šalį, jeigu aplenki ten X skaičių šalių. Tai prasme, ten grubiai 47 kažką, tai turi pakliūti tarp tų šalių. Dabar truputį kitaip, ten yra Europai tam tikras skaičius vietų, tai dabar dar sunkiau, bet tuo metu buvo tokia. Nu, realiai aš tada likau 48. Ir ten buvo labai apmaudžios varžybos Australijoje, kur per stiprų vėją jie nepadarė plaukimų, tas stiprus vėjas buvo mano arkliukas. Nu, žodžiu, tai ta prasme, buvo nelemta, neišvykau tada į olimpiadą, bet užsibrėžiau tokį tikslą, kad nu, man ten visgi reikia papult, esu taip arti, buvau nepaširuošęs, buvau nu, tikrai per jaunas. Ir tada 4 metus labai smarkiai ariau, gavosi, kad aš ten išsiskyriau su nu, treneriu, aš buvau vienas, realiai laivas ant stogo, važinėjau po visą Europę, kaip koks geras čigonas, ta prasme, kartu ten prasidėjo visokios traumos, nes irgi, nu, kaip šiais laikais, tokių va klubų kaip čia mes neturim, ta prasme, fizinio pasirengimo trenerių tuo metu apskritai nebuvo, ten aiškindavo visi, kad mirties trauka, pritupimai su štanga ir visa kita, čia yra blogiausia, kas tau gali būti, nes susivarysi nugarą ir visa kita. Yra tame tiesos, kai tu be trenerio visą kitą darai, bet nu, realiai tokia buvo ta realybė, tai aš buriavimo sporte, kur buvo pagrindinis dalykas, ten nu, kojų jėga ir visas tas nu, koras, tai mes ten pumpuodavom viską atsilenkimais ir ten statiniais tokiais skrenavimais. Nu, ta prasme, nelabai buvo tas praktinis visas treniravimas.
Ir, nu, natūraliai užklupo mane traumos. Ir šios traumas irgi ten visais įmanomais būdais gydžiausi, čia su visais Lietuvos garsiausiais kinesterapeutais ten bandėm viską padaryt, bet tema, kad nu niekas man realiai nepadėjo, iki kol aš pats pradėjau domėtis, nu, kas vyksta, nes irgi keliaujant man tekdavo aplankyti daug šalių ir nu, natūraliai bendram fiziniui tu ieškodavais, tai mes nu, mindavom daug dviračio, bet visą laiką norėdavosi salės ten prasivoluoti, tempimo pratimus pasidaryti. Ten nugara pagrindė buvo? Jo, nugara buvo, L3, L4, ten skoliozė, išvaržos, nu bet čia... ką ir visi mes realiai turim. Tuo metu ten atrodė labai drama didelė ir katastrofa. Ir mano, taip, realiai aš ten užklysdavau tos crossfit'o klubus, bet jie tokie, nu, būdavo tiesiog, kad jie būdavo pakankamai pigus kaip odropinui, nereikėdavo to įsipareigoti tenai kažkokių ilgų, žinai, naryščių, nu, tose paprastose sporto klubuose. Ir ten buvo visas inventorius, ko mums reikėdavo, daug erdvės, mes eidavom ne į grupinės, bet tiesiog savo treniruotės. Tai čia kažkur 13-14 metų. Ne, ne, čia buvo, žinok, dar anksčiau, čia buvo prieš Londono olimpines. Tai čia buvo 11-10, tai okay. Ten, bet nu, čia kalbam apie visą Europą, žinai. Tai va, Prancūzijoje mes turėjom tokį klubelį, ten irgi tai buvo bendram klube, tai man tas va, toks vardas pavadinimas užstrigo. Ir, ir aš atradau, ir tavęs didysis proveržis buvo, kai jau tiesiog atsidariau crossfit'o puslapį, kuris ten iš vis šokiravo, nes ten toks buvo senas tas puslapis, toks baisus ir jau tais laikais ten buvo jisai baisus, žinai, čia dabar nesiniai tik tai pakeitė crossfit'o puslapį. Bet tenai journal tą dalį radau ir ten krūvą straipsnių apie būtent visus ten, nu, ta prasme, you name it, ta prasme, tas vadinamas open source, tu nori informacijos, tu viską susirasi. Ir tuo metu, nu, vėlgi sportavau, man reikėjo kažkaip informacijos, kaip čia geriau pasiruošti, aš pats domėjausi, skaičiausi ir man ten ta labai, labai imponavo ta jų journal, ta skiltis žurnalo, nes ten nu, nebuvo tie moksliniai straipsniai, kaip moksliniai straipsniai, jie buvo moksliniai parašyti tą šnekamąją žmogaus kalbą, kur tu viską labai lengvai gali suprasti, jeigu nori, žinai. Tai aš pradėjau skaityti ir kuo toliau ten skaitau, to matau, kad vos ne sprendimas nuo mano tų nugaros skausmų, tai yra kaip tik, žinai, mirties trauka, visi tie dalykai franskuoti ir taip toliau, ką, nu, kas tipo visą gyvenimą, ko aš vengiau, žinai. Tai po truputį šios dalykus pradėjau daryti, tada atsirado Kelly Starrettas, kuris ten irgi su savo mobility vodai, žinai, ten tais dienos tokiais video jisai paleisdavo, ten visi ten išbūk pritupime, nu tie, ką mes dabar darom kiekvieną dieną. Tai tie nauji tempimo pratimai, aš iškart nusipirkau jau knygą, pradėjau daryti visus tos drillus, lakrosą, kamuoliukai, viskas ir aš žiūriu, kad man nu, po ten dienos plaukimo aš padarau tuos kelis, ten realiai tris tempimo pratimus, ten truputį su lakrosą pasitrigerinu tos trigger pointus ir viskas, man ta prasme neskaudo jokios nugaros, viskas pradėjo statytis, tvarkytis, bet nebuvo dar tos technikos visakyta. Nu ir... Po Londono olimpinių žaidynių, grįžus į Lietuvą, mes ten irgi pradėjom reiksti mintį, nu tai ką daryti, čia va, tas profesionalus braimas ten po truputį juda, bet yra laisvo laiko. Ir mes su Tadu Gutausku, mano klasiokas. Ai, jisai klasiokas. Jo, jisai nieko bendro krosto neturėjo. Ne, neturėjo. Jisai tiesiog, aš jau buvau pasinėręs į tos, nu, mano mokslai buvo sporto vadyba. Iš tikrųjų, jeigu atvirai, tai aš įstojęs į tą specialybę, įsivaizdavau, kad čia bus viskas apie, nu, po kaip valdyti džymą ir visą kitą. Bet ten buvo pagrindė apie teisės aktus ir apie turizmą Lietuvoje, nu tai tu studijuoji, juk netai žinai, kaip ten viskas vyksta. Tai aš buvau labai ganėtinai nusivylęs, ypač bakalaurų, nors magistras man labai patiko, nes tą patį baigiau ir magistrą. Ir tema, kad aš pradėjau domėtis, aišku, dabar irgi čia, nu, užbėgant įvykiam žokių, turiu pripažinti, kad čia yra labiau mano bėda, nes aš nu, ten tiek mokiausi, tiek būriavau, nes aš ruošiau olimpiniai žaidynei, nes aš čia kažkada atsiverčiau savo sąsiuvinį. Mama namuose tvarkė, sako, o, kaip aš čia koks savo gražus raštas, o, žiūrėk, sporto vadybą, o, geras. Atsiverčiu ir ten tema renginių organizavimas. Ir aš skaitau ir taip visam viskas, ką mes dabar darom su visais renginiais, ten viskas, papunkčiu, žinai, tiek laiko iki renginio, tai, ten dabar rinkodara, reklama, ten visi tie dalykai. Ir aš taip blemba galvoju, taigi čia dabar man šitas dalykas yra naudingas, bele kaip, žinai, aš ten dabar, nu tada aš supratau, kad galbūt ne universas Lietuvos, o tipo, aš nesimokau, dar nebuvau pribrendęs galbūt mokslo, žinai. Tai va buvo tokia tema ir... Ir po to Londono olimpinių, žodžiu, buvo kažkoks klasiokų susirinkimas, nes Tadas Gutauskas, nu čia mes jį visi pažįstam, žinai, jisai mokslus baigė Londone, magistrą, bakalaurą, jis ten kietas fizikas,
bet jis, ta prasme, labai myli Lietuvą, labai dėlis patriotas ir jam ten siūlė UK doktorantūrą kažkokiam ten prestižiniam Londono koledže, bet jisai prieš pasirašant pagalvojo, kad ai, davai, aš dar prasiūsiu čia Lietuvos visiems lazeristam, nu, tiesiog savo CV, gal kažkas nori mano darbą, tai aš jisai daryt čia pasiėmiau. Ir jisai prasiūlė ir jam ten visi jį ten įskestom rankom atvaryk, čia žinai pas mus lazeriai klesti, jam ten pasiūlė labai geras sąlygas nu, ir jisai tada okei, okay, metu to doktorantūrą varau čia Lietuvą studijuot. Nu ir jisai, kadangi ten jam patiko tos mano mintis apie sporto klubą, žinai, jisai tipo čia jam Vilnių draugų nieko neturi, nes mes abudu iš Kauno, žinai. Bet jisai sako, su sportu nieko bendro neturi. Ne, tuo metu neturėjo, bet tiesiog, nu gal ten kažką tai biškiai sportuodavo, bet aš jam pradėjau pasakot, kad čia toks yra crossfitas, visa kita, žinai. Sako, dvai, darom sporto klubą, dar aš tai keliaudavau, buvau po to metu pamatęs, kad Australijoje žiauriai boomina 24-7 klubai. Čia mes kalbam, Lietuvoje nebuvo dar Gym Plusų, Lemon Gymų nieko, ta prasme. Ir mes nusprendžiam, kad jo būtų fainai padaryti crossfit klubą, nes nu, mes jau pasikeičiavom, crossfit klubą įsirengti yra pigu. Ten turnikus susivirinsim patys, yeah. Ten mums reikia štangų, bumper plate'ų tuo metu nebuvo, aš ten kontrabandą iš Lenkijos vežiau, ten irgi gerai istorija. Nedaug aparatų. Tais bet laikais ten jau buvo, kaip tie franšizės, tais mokestis ar čia. Jo, viskas, jo, buvo, viskas jau buvo, bet mes dar iki, nu, mes nenorėjom oficialiai, nes nu, ta prasme, mes žinom, kad nei aš, nei jisai nedirbs, nes aš būrevau, o jisai su tais lazeriais dirbo, mūsų idėja buvo, jo idėja, jisai sako, aš sužiūrėk technologiškai išsigryninsiu, kaip yra padaryti tą spiną, kad būtų 24-7 access, o aš tai jo, gerai, mums tada reikia, nu, tipo, kažkokio tokio gymo, žinai. Tai taip atsirado Urban Gymas. Bet gali būt, kad čia pirmas klubas Lietuvoje, kuris veikia 24-7. Nu, yeah. Taip, žinai, 100% nekiršiu, nes tuo metu kaip tik tą konceptą vystė Impulsas. Nežinau, kai mes pasileidom, jie ten irgi mūsų šnipinėjo, net mūsų buvo Vidmantas pasikvietęs, galvojo, žinai, kad mes jam ten įkursim, tą, galiausiai jiems ten nu, kažkas kitas visą tą konceptą paleido, bet idėja tokia, kad, nu, bijau sumeluot, bet tikrai tais pačiais metais, bet aš man atrodo, kad mes atsidarėm, po to visi ten pasidėjo Lemon Gymų ir Gym Plusų bumas visas. Bet, nu, čia buvo esminis dalykas iš tos sporto vadybos, mes, matai, padarėm tą klubą. Ir jisai ėjo visiškai priešingai. Dabar turbūt toks klubas būtų ten belia koks hype'as, nes visiems reikia open gym'o. Yeah. O tuo metu buvo visiškai, dabar mes neturim realiai trenerių, mes neturim žmonių ir mes, nu, ne, mes turim tik tai erdvę, kurioje realiai labai nieko, mažai žmonių Lietuvoje žino, ką tenai daryti, žinai. Tai tuo metu ten po truputį, tai visiems po kelių gal po metų atsirado Paulius Irėnas iš Brasos, kuris ten irgi pas mus pradėjo jau pirmas žmogus su CrossFit level 1, tai jis ten pradėjo tokias mini treniruotės, bet tuo metu aš jau ten nevaldžiau procesų visiškai, nes aš būrevau. Nu, realiai mes paleidom, užkūrėm, dar aš ten iš tikrųjų yra turbūt fotkių, galima surasti, kur aš ten ir net treniruotės tokias vedėm draugam visą kitą. Tai va ten Dovilė buvo, žinai, pas mus prisijungė. Dar ten keletas tokių labai labai jaudžytas pas Laimi, žinai, Bartašiūnas, Paulius, ką? Rima. Rima užsukdavo. Jinai, kai iš Danijos grįždavo, tada va Remigijus, kuris irgi, žinai, iš Afganistano grįžo iš savo misijos, žinai, tenai jau irgi, man tai irgi gal turėjo levelį, jo, jis turėjo, nu, tenai, jo, turėjo ir levelį, ir ekvipmentą savo atvežė, ten raugo paliko viską. Iki šiol yra štanga tą raugą. Jo, tai viską, Amberis ten per naktį padvigubėjo, ne Amberis, Urbanas padvigubėjo. Nu, tai va, tai tas va Urbanas toks ir buvo, bet ten nu, trūko mum iki dalyko, tai yra nebuvo trenerio. Nes nukrostas viskas yra apie trenerį ir grupinių treniruočių valdymą, o ne apie, žinai, salę ir ekvipmentą, žinai. Dabar jau mes paruošėm pakankamą skaičių atletų, kuriem ten, nu, reikia erdvės, kurie galėtų savarankiškai sportuoti. Tuo metu buvo visiškai kitas principas. Tai va, iš to Urban Gymo baigėsi mano Ocean Race'as ir jau ten buvo Brasa, CrossFit Vilnius jau buvo. Palauk, dar Gudžiauską pamiršai, jisai irgi tai, ten ne, buvo. Tai va čia va dabar, ne, Gudžiausko Urbane jo nebuvo. Gudžiauskas tuo metu su Bronium Burneika atidarė tą Burneiką, koks ten buvo. Burneika Fitness. Ar Burneika Fitness, nu, žodžiu, va tą klubą jie atidarė. Ir grįžus po tų visų būrevimų, mes sakom, kad okei, okay, mum irgi reikia daryti oficialų krostą, nes jau tų žmonių yra susikaupę, bet jau mes su Tadu sakom, žiūrėk, nu, pamokos išmoktos, tipo, mum dviese dabar afiliuotis daryti naują klubą nesąmonę, mum reikia, žinai, tai jau metu ir Remigijų buvo pajungę, tai mes buvom trysę, ir mums sako, mum reikia žmogaus, kuris realiai bus fiziškai, nu, tipo, vestas treniruotės, organizuos, kviesų žmonės, nes, nu, tipo, aš ten savo vandeninas skrodžiu, Tadas lazerius matuoja. O Remigijus ten neaišku, žinai, su ko kariauja. Tai gavosi, taip pažinom su Tadu.
Ir tada padarėm, nu, visi nusprendėm, kad tadas bus tas žmogus, kuris visą tai įkurs, užves ir ta prasme jisai ir buvo realiai tas žmogus, kuris ten viską darė. Mes ten darėm tą visą nematomą, sakykim, darbą, tai ten įsirengimas, pasiruošimas, ten administracijos, sistemos, visi tie dalykai. O tadas buvo būtent tas žmogus, kuris dirbo su treneriais, tai va Robertas, vėliau, gerokai vėliau tu, Dovilė, Vytautas. Lukas. Nu, bet jau vėliau Lukas, žinai, visą kitą, bet ten pradžia buvo vis tiek turbūt buvo Vytas, Robertas ir Dovilė. Robertas ir Dovilė, jo. Tai čia yra pirmieji Amberio treneriai. Jo, jo. Ir, ta prasme, praktiškai visi sugrįžo par Dovilės. Tai, bet manau, vieną dieną niekada užsuks pas mus ir šiaip da, giru pamėtit, nes šiaip labai faina Dovilė. Ten pastebėm ją palaikomą ryšį šiokį tokį per Instagram. Tai kiek laiko truko tas nuo idėjos sukurt tai krosto klubą iki atidarimo? Ta idėja pas mūsų net visą laiką buvo tokia. Tiesiog pas mane Ocean Race atsilaisino daugiau laiko. Nu ir pas visus. Ir mes taip susitikom, žinai, čia galbūt kada reikės irgi tada pakalbinti iš jo perspektyvos, kaip viskas atrodo. Bet idėja tokia, kad buvo, kad vat 14 metų balandį mes oficialiai darėm duris, ten visa registracija, dokumentacija. Ar lengvai buvo ta afiliate gal? Jo, afiliate, ten porą mailų, ta prasme. Porą mailų, kortelės prišimas. Ja. Bet labiau buvo, nu, tai treneriai ir level 1. Palauk, neskubėk. O kaip dėl pavadinimo, ar iškart gimė? Pavadinimas, Jėzus, su pavadinimu buvo labai daug. Iš tikrųjų, nu taip, turiu nuvilti visus, nes Amber pavadinimas... Vėlgi, dažnai dabar su tamburiavimu pasauliu mane susiję, nes ten yra Amber Sailas, Amber mūsų SSL laivas, Amber Sailas 2, žinai, tai visi sieja, kad čia yra tas pats reikalas. Bet iš tikrųjų čia yra tado spalvoks plaukų. Taip, iš tikrųjų mes svarstėm, norėjom, pirmasis mūsų pavadinimas, kurį mes norėjom, tai buvo CrossFit Baltics arba CrossFit Balts, nu taip, o baltai, baltų gentis, nes tiek prie tų kažkaip toks mūsų tas buvo apsisprendimas, kad mes norim ryštis prie genčių, prie mūsų tų protėvių ir taip toliau. Bet CrossFit šito pavadinimo nepatvirtino. Tai jie daro tokį research, jie bilika neduoda, ne? Jie neduoda tipo rajonų, regionų, miestų pavadinimo, nors kartais CrossFit Vilnius davė. Nu tai ta prasme jo, bet vat, jiem dar pasisekė, nes jie turbūt anksčiau. Kai mes jo afiliavom, jie sakė, nei Balts, nei Baltics netinka. Kad neužsimti regioną kažkokio. Nes per daug asociuosi su regionu. Tai po to ten teko domėtis, yra ten galimybių gauti, jeigu tu įrodai, jeigu ten labai pakovoji, bet tuo metu mes ten, okei, neduoda, žinai, tai ieškojom kitų. Ir buvo mintis kažką su Ginger spalva daryt, nes, nu, tada sako, davai, darom CrossFit Ginger, žinai, ten dar ir tokį logotipą buvom nupiešę, žinai. Ta ambiriuką, tas buvo žmogelė, ar ne tas? Ne, tas žmogelė, tai buvo mano reikėjus iš projektų. Kuris man po šiai dienai dar labai, labai cool, bet būnė. Čia kita istorija. Tai va, ir tipo tas ginger, bet nu kažkaip pagalvom, kad blem, nu ta ginger, nu nėra ten tas toks labai dalykas malonus, bet tada pradėjom, kad Amber, žinai. Tai vienas dalykas, kuris man labiausiai paimponavo, tai kad Amber prasideda raidė A, tai visą laiką, kur bus sąrašas, tu visą laiką būsi viršui. Okei, okay, tai čia toksai iš, nu, iš vadybos. SEO perspektyvos, sakykim, buvo. Bet kartu Amberis turėjo tą pačią oranžinę spalvą. Kartu tai yra mūsų tas auksas gintaras ir dar užsienį Amber yra labai gerai atpažįstamas, nes yra toksai Amber Alert, kuris reiškia, nu, visus sukviesti į vieną vietą. Ten kiekvieno šaly truputį skiriasi, bet tarkim, vat, vaikas dings ar kažkas toko, tai jie kviečia Amber Alert, žinai, tai ten ta oranžinis alarmas, tai vat, čia vat, iš Karybos tu gal irgi žinai, tai vat, yra toksai dalykas. Tai irgi pakankamai įsimenamas, lengvas žodis, 5 raidės, gražiai skamba, tik tai gaila, kad Lietuvoj to Amber ant kiekvieno kampo, nuo tolerinio popieriaus iki tiktinės butelio, žinai. Bet manau, jau per tiek metų mes savo tą poziciją įsistatėm ir nu, Amber CrossFit, Amber Fit, čia jau mūsų, žinai. Tai čia buvo 16 metai. Ja. Gerai, kokia ta žmogiliuko istorija? Ta žmogiliuko ne, tai tiesiog paišėm logotipą ir kadangi vis tiek mes ten buvom užstrigę tam visam dizaino, kuriame priesta baltų mitologija ir nido, jeigu vaikščiai, ten yra tas Tomo Mano namelis ir ten yra tie, nu, baltų papuošalai iš gintaro krūvų. Tai va, ir ten buvo idėja, aš net kažkuriais metais jų esu nupirkęs ir parvežęs visiems treneriam. Gal tu buvai gavęs, žinai, ten nidoj, nes ten, nu, dar ne, okei. Okay. Bet tai va, ir ten mano viena draugė papaišė tą tokį konceptą, nu, ir jis toks ten gavosi, kaip gavosi. Biški per storas, biški per nieko bendro su sportu, bet laikė štangą, visa kita, žinai. Tai, nu, nusprendėm, kad jisai čia kažkaip per daug klausimų negu atsakymų ir tada išsikristalizavom ir tavo, kad
Amberis, tada Gedimino Vilkas, Vilkas Būrys, Banda, Gauja. Grupė, bendruomenė, kaip ir mes, ir, ir va, būtent Vilniaus simbolis, tai toliau. Tai va, kai eisime į Kauną, tai bus nebe Vilkas, o bus Stumbras, iš tos mūsų raidės lipšo žiūrėk, kažkas tokio. Stumbras crossfit, labai geresnė. Nu, ne, tai bus tas pats Amberis. Kaip Stumbras bet, angliškai? Nežinau. Turėtų kietai skambėti. Oks tai yra ne Stumbras, oks yra jautis, man atrodo. Bet esu tikras, kad bus kietas spaudinės. Gal paguglins, kaip yra. Gerai, tai čia buvo atidarymas įvyko 16 metų. Turbūt. 16. Na, jeigu, ar buvo taip. Baisu, kad ne ateis narių, kad ne, ne pirsit, ne užsipildys grupės? Ne, mes turėjom tada, kuris, ta prasme, savo energiją, vis, nu kaip, mes įsivernom riziką, kad čia yra, ta prasme, naujas dalykas, jisai augantis, mūsų tos irgi patalpos buvo kankai mašos. Jo. Okay. Tai Buffalo vadinasi Stumbras. Buffalo CrossFit. Šiaip gerai skamba. Esu tikras, kad Amerikoje yra 100 klubų. Ir jo, ir dabar ten buvo tada energija, kiek jisai skyrė pastangų vaikščiodamas po rajoną, po gyventojus į viršų, į apačią. Tai prasme, tikrai, nu, prasme, be jo visos tos energijos ir to jo, darbo. Buvo gan keista, nes aš nežiūrėjau atsidarymo nuotraukos ir ten jau pilna žmonių vien tik atidarymi. Tai jūs praktiškai startavot jau kokių 50 narių turėdami. Aš žinok, tuo metu ne, vat, aš neturėjau tiek tos vadybos, kiek aš dabar turiu tos informacijos, bet buvo tikrai buvo didelis draugų ratas, nes mes nu, prieš tai darėm daug renginių, tausia vasaros renginiai su to pačiu Urban Gym. Mes jau turėjom didelę bendruomenę, nes mes irgi, vat, ką mes šiemet irgi pradėsim, sugražinsim su Surf Campu stovyklas vasaros prie Kuršmarių. Tai tada irgi tenai turėjom, nu, buvo jau ta bendruomenė, tų tokių sportuojančių varžybos, gal gal elektrėnų, va, tas... Va, kaip tik su Paulius Žeikėjim, tu man pasakė, kad šnekė. Čia tu ir ne, aš tai nežinau. Ne, aš, mes, buvo aš, Rusla ir Arnius. Okay. Ir dar, nu, iš Birlingos tas, iš Klaipėdos, kaip jūs, Vadim, man atrodo, iš, nu, fighting to džimo, jisai tą pentagoną turniką dar jį atsivežė, žinai. Tai ten tos va buvo pirmasis bandymas, žinai, ten su remėjais, su visais bairiais padaryti kažką CrossFit'o Lietuvoje, kur ten suvarėm grindis ir visą kitą. Tai neatsimeni, kiek narių pradžiai ne, buvo pirmet. Neatsimenu, nes, nu, turbūt kaip ir visur, žinai, bet klasės gan jo, pilnas buvo. Klasės buvo po 10 žmonių, po 12, ten toks, bet nu nebuvo tų persidengiančių klasių, žinai. Ir bet ten, žinai, pagrindė net ir pradinių grupių nebuvo ten visas, kadangi buvo tas naujokų srautas, tai ten, žinai, tiesiog visos tos klasės po truputį buvo to mažesnio lygio. Plus tas krusitas irgi ten buvo daug labiau tas galbūt hardcore'inis, ten nežinau net kokie mes, ai ne, programingai iš tikrųjų Remis rašė. Tai jau irgi turėjo Remis daug, čia vat irgi tas nematomas darbas, kur apie kurį nieks nešneka, nes ta, ta visa pradžia, žinai, buvo būtent Remio parašytas programingas. Ką visi, visi jūs nuo ko pradėjot, žinai. Tikrai taip. Tai toks vat irgi, tai ten irgi daug, daug juodo darbo buvo. Reikia gražinti remigių, gal programingą rašyti? Tai šiaip mes čia kažkada galvojom pasikelti tuos ten visus dokus, žinai, ir tipo prasukti ratuką. Jo, jo. Ten hardcore'iniai buvo vodai, patikėk. Nu tai va, tavo penktadienį idėja, arba šiaip, žinai, tipo, žinai, vodas, bet 2000 ten, žinai, 14 metų ten gruodžio kokio nors, nu, tokie, va, žinai. Ir nebuvo jokių spalvų, arba varai, arba nevarai. O klausyk, tu pats levelį turi? Taip. Tai čia jau tais laikais išsilaikė ne, prieš atidarymą. Ne, dabar išsilaikiau, kai dabar, tik dabar, jo. Nu, nebuvo tokio poreikio man. Aš matai, niekada ne, nemačiau savęs kaip trenerio. Kodėl? Todėl, kad aš pasitikėjau to, kad yra geresnių. Ir man, man labai patiko, nu, vadybą. Man patiko vadovaut, daryt, kurti, gyvendint tas visas idėjas, ką tu ten, žinai, sugalvoji, prisiskaitai, pamatai, žinai. Ir aš, ta prasme, labai greitai supratau, kad, nu, tipo, nu, jeigu tu nori daryti didelį, sėkmingą verslą, tai tu, nu, negali būti ir tas, žinai, visų kampų laikyti. Plius aš niekada, nu, nemačiau savęs geresnio, negu ten Tadas ar dar kažkas. Aš specializuoju su būrėjame visą kitą, bet čia aš palieku profam. Palieki profus. Dabar toks, kai atidarinėjot, ar čia buvo labiau kaip tas klubas kaip hobis, ar tu jau žiūrėjai ir tą verslo pusę, ar kažkokia vizija buvo tokia ilga, su ilga perspektyva? Ar... Nu, vizijas kėlintos, realiai, pati istorija, kaip mes tas patalpas atėjom, tai mes tas patalpas suradom tik dėl to, kad mes čia atėjom. Tadas, kadangi Tado prieš tai, prieš jis ten visą savo ar po kariuomenių, po visko, jisai buvo NT agentas. Šia, nu, kaip jie visi, kaip ir Arūnas, šia, visi yra kiečiausios savo srity. Šia. Tai Tadas irgi buvo antroliai buso galo, galbūt net buvo užklijuotas, žinai. Bet tai jisai ten turėjo kontaktų, viską, tai mes ten pradėjom ieškoti patalpų. Atsimenu, mes atėjom į čia.
Čia. Štuka 200, taip, čia šitas, buvo, čia ne, nebuvo durų, čia buvo tokios užkaltos. O kas čia buvo anksčiau, kažkas sandėlis? Nie, buvo, iš vis tuo metu, kai mes pirmą kartą atėjom, čia buvo tuščia, ta prasme, nu, nežinau, kas čia net, nu, viškai nieko. Mes įėjom ir va taip va buvo 1200 salė belio kokia, mes iš karto įimam, žinai. Pažiūrėjom, betonas geras, nes urbanit, mes irgi keitėm viską, nu, čia klasika, per ką visi praeina. Lubos aukštos, kažkaip įsirengsim, imam, žinai. Bet tada ta agentė labai apsidžiūkė, sako, gerai, viskas einu derint su mūsų, žinai, šitais. Nu, mes ten tik taip pašnekėjom, mums reikia, žinai, su ant mazgų visą kitą, o čia, kadangi minusinis biškio aukštas, gaunasi, kad nėra su ant mazgų. Nu, po to dabartiniai mūsų savininkai išsprendė, bet tuo metu ta agentė pasiskambino, ten didelis koncernas buvo savininkai, jie pasakė, ne, mes jokių investicijų nieko nenorim keisti, nenorim turėti jokių bėdų, tipo, nieko nedarysim, žinai. Jeigu nori, tipo, ima tokį, kaip yra, bet nei paskirties nieko nekeisim, žinai. Nu, mes iš karto viską tvarkiam tvarkingai, nu, tipo, paskirti reikia pakeist, kad higienos normos, nu, ta prasme, visi šitie dalykai. Ir gavosi, kad jinai mums, tipo, ai, nesori, iš tos patalbos nenumojamos, duodam jums kitas, žinai, parodė tas. Nu, mums ten taip kaip ir tiko, bet, žinai, kaimynai, tos grindis tokios sausau, bet ten padarėm stress testų, atsimenu, atsinežėm šiam kilų štangą. Pamėtėm, kaimynai ten paklausėm, viskas gerai, sako, jo, viskas gerai, žinai, negirdim jūsų. Nu ir va tenai tada pradėjom kurti, žinai, įsikūrėm. Ir ta pradžia buvo tokia. Kiek metų mes ten buvom? Iki, iki 19? Nu iki kovido, jo. Trys, ne, ir jau, mes čia ilgiau nei ten. Taip. Man atrodo, visiškai atvirkščiai. Nu ten visai kitaip viskas Aha. buvo. Nu, matai, čia tas irgi tas toks perėjimas buvo per tą COVID-ą, žinai, ten vyko klasės. Mes čia, žinai, tai irgi, ten treneriai ten veda, žinai, mes čia tas... Nu, šis, čia mums tai mastelis buvo, nes irgi, nu, pinigų nebuvo tiek, kad čia viskas samdytum, žinai, tai daug ką darėm savo rankom. Tai, va, pažiūrėt, lūbų, tų klijavimas. Aš atsimenu. Čia buvo, mes taip primetėm darbų srautą, sakom, gerai čia, nu... Per savaitę. Savaitę, ne, aš jau 3-4 dienos, žinai. Tai mes čia turbūt mėnesį su pusę tavo dalyką klijavom. Kažkai atsimenu, dar perdalinėjom, labai greit sudarėm, paskui klijavom atgal. Su lazeriukais, nu, ta prasme, tragedija. Tai jo, čia ir šiaip žingsniai, kiek surinkdavom čia vaikščiai, dabar senu ten visai, čia mastelis, skeilas buvo visiškai kitoks, tai irgi tokios pamokos buvo, kad... Bet jo, mes čia daugiau, tai ten aš irgi ten, man atrodo, paskutiniais metais tik tai labiau kaip tu klausi, ką planavom, tai tuo metu, žinai, irgi ten buvo koks taip, nu, hobis yra verslas, kuris ten kažkaip, kažką visiems fainai turėt, žinai, vysti, ten generuos kažkas pajamas irgi fainai. Bet po to aš ten jau, va, man po Ocean Race'o viskas atsirado daugiau tokio laiko, kur aš sakau, ne, man gal biškai reikia padėti, mūsų direktoriavimą, žinai, ir tada pradėjom lyst, pradėjom, viskas pradėjo truputį struktūrizuotis, keisti, žinai, visą kitą, nes ten prieš tai Tadas praktiškai laikė, bandė laikyti visus kampus, žinai, mes ten kiek galėjom, ten, nu, ten remis, ten biškai administravimą, mailą, programingą, aš ten irgi kur ten prišoku, ką padarau, žinai, kokių ten idėjų, kas daugiau sumaišties turbūt neždavo, negu kad kažkokių realių rezultatų. Bet va taip pat pradėjom skeilintis į tamberį, kokį mes esam dabar. Gerai, bet pirminė vizija, vis tiek atidarėt klubo ir kažkokį įsivaizdavimą turėjot, iki ko tai, nu, kaip tai gali aukti. Ir kaip turim rezultatą dabar, labai smarkiai prasilenkė, taip pat naši ir nuspėjai. Žinok, kai atidarėm, aš tokios vizijos, kokią aš turiu dabar, mes neturėjom. Čia va tai va kaip... Ne, nu buvo, kad nu, krosi, norim turėti nu. krosito klubą. Geriausia krosito, nu visą laiką mes čia tokie maksimalistai, žinai, mes norim būti geriausi, norim būti visur pirmi, norim būti ir, kad pas mus būtų stipriausi atletai, norim, kad ir turėtume daugiausiai narių, žinai, ir kad kečiausia salė, nu ta prasme, žinai, biški tokie perfekcionistai, maksimalistai, kas... Uh-huh. Kas nėra blogai, bet procese tas dalykas pakiša daug kojų. Tai buvo ta tokia vizija, bet vat laikui bėgant mes pradėjom grįnintis, kad vėlgi esmė yra ne sportininkai. Esmė yra, nu čia buvo tokie galbūt net keli etapai, kur mes su daronose vadalbose supratom, kad, nu, ta prasme, krosito visa esmė yra paprasti žmonės, nes didžiausias rezultatas, geriausias efektas tiek ir finansinė prasme klubui, tiek ir žmonėm ir naudą, kuris atneša, tai būtent turėti klubą, kuriame sportuoja paprasti mirtingieji, nes tu jiem duodi ir geriausius rezultatus, ir jie ateina, vertina tavo paslaugą ir visą kitą, nes ten sportininkai, nu, Piotra, žinai, tai gerai, kurie ten potampa po to treneriais pašvenčia savo karjerą, paukoja dėl to ir dabar, žinai, treniruoja kitus, bet daug kas tiesiog išauga, jiem pradeda trukdyti mūsų sienos, pradeda trukdyti mūsų nariai, nu ir dėl ko aš sakau, kad tas open gymas, jisai toks fainas dalykas, bet nu, aš labiau norėčiau jo neturėti, iš viso, aš norėčiau, kad mūsų treneriai, mūsų klasės pakeisų tą open gymą.
kad mes turėtume nuo, žinai, pradinukų iki profesionalių atletų. Mhm. Ir aš manau, kad vieną dieną mes tai pasieksim, kad mūsų programingas bus labiau vertinamas nei TTT ar ten you name it, žinai. Bet iki to reikia priaukti. Ir čia, nu, sluoksniais viskas, tai čia sekantis lygis, bet pati pradžia buvo tokia, kad va, iš pradžių mes supratom, kad okay, mūsų, kas yra mūsų klientas. Mes, aš kategoriškai atsimenu, labai kovojau, kad pašalinam visas nuotraukas, kur ten plikas Tadas kruvinais delnai, žinai, treniruojasi, ten mes kontentą pradėjom kelti į social ir visą kalbą į tą minkštą į crossfitą, kad čia mes pokyčiai, rezultatai, sportas, kuris, nu, generuoja, garantuoja kažkokius rezultatus. Ir va, tai po truputį pradėjom tą viziją, tai žinai, tokio kažkokio fikso dabar irgi dar nėra, žinai, tai, visą laiką tu augi, matai naujas idėjas, dabar, žinai, atsirado Hyroxas, dar kažkas ir tu, nu, tu visą laiką augi ir tos pačios idėjos irgi keičiasi. Bet faktas, kas vat irgi, žinai, tokie faini dalykai, kurie, nu, kaip ir per mūsų susirinkimus mes šnekėjom, kad, nu, kartais apie vienus dalykus pasvajoji, kad čia va būtų faina tai pasiekti. Ir žiūrėk, visos komandos dėka, žinai, tu jau ne tik, kad pasiekiai, bet tu ir pranoksti ir, ta prasme, visą tai, kas tuo metu atrodė čia neįmanoma, kaip mes čia tai padarysim, jau yra visiška norma ir, tipo, tu keli dar aukštesnius tos tikslus. Tai vat fainai, kad tokie dalykai vyksta. Čia tas vat kūrybinis, sakykim, procesas. Bet CrossFit'o vadovybė, nu, jie irgi nuolat keisdavo tą savo požiūrį. Atsimenu, kai prasidėjo CrossFit'as, buvo irgi toks hardkornis, paskui vienais metais jie vos norėjo atsisakyti gamesų. Bet dabar kažkaip, man atrodo, taip, nu, išgavo tokį balansą, kai yra atletai, yra paprasti. Tai tą patį ir mes turbūt palaikom. Nu, šiaip, jeigu atvirai, nu, aš manęs, žinai, irgi dabar jau nelabai, bet būna, kad, žinai, tenka atsakyti klausimą, tai kas tas crossfitas, žinai, nu, arba ten ypač dažniausiai tiems skeptiškai, kurie ten, ai, čia crossfitas, tai kas tas, nes aš sakau, aš tai realiai negaliu turbūt atsakyti, kas yra tas crossfitas, nu, ypač kai tas žmogus supranta, žinai, jeigu jisai matė tik tai gamesus, tai jam, nu, viskas aišku, ką jisai mato crossfitas, žinai, bet jeigu tu ateisi į mūsų čia tą klasę, pažiūrėsi, kas čia vyksta, nu, ant to mūsų level metodo, ant to programingo, nu, tai aš nežinau, ar čia kažkas pasakys, kad čia crossfit'o salė, jo, žinai, bet tipo tas programingas, tada, nu, visi kiti dalykai, tai ta savoka yra antiek plati ir kaip tu ją pažiūrėsi, tai aš tai, žinai, tai yra turbūt geriausia, efektyviausia treniruočių programa, kuri gali būti paprastam žmogui, generuojantį, garantuojantį rezultatų, žinai, pastovumas, visi kiti dalykai, tai viskas čia pas mus kaip ir išspręsta. O jeigu dabar, o taip žiūrint atgal 8 metus, jeigu galėtum kažką pakeisti, vieną, du dalykus, kas būtų toks gal vienas kažką iš... Kažką pakeisti? Kur gal tai, netieną nusukot? Ble, ar viskas tai, buvo tai būčiau su nuomininkais kavojas dėl daugiau kvadratinių metrų. Tis, nu, mes čia paliūdinsit, kaip vargstant dėl kiekvieno centimetro, kur gauti dar, kur padėti ten konceptą ir baiką. Tai šitas tikrai dalykas būtų... nu ir kiti dalykai irgi, ta prasme, bandyti išlaikyti tos trenerius, tos žmonės, ta prasme, anksčiau galbūt man pasijungti visą tą vadybą ir viską daryti kiek kitaip, bet irgi, nu, visiems reikia daugti iki tam tikros informacijos suvokimo, kas vienai patrodė, kai tu ten esi žalias pradedantysis, dabar atrodo visai kitaip. Tai manau, kad viskas su laiku, žinai, tų klaidų visi darom, bet žinai, reikia mokytis iš tų klaidų. Gerai, apie trenerius. Gal ir pats tas, man atrodo, pats ir esatį pavadinai, kad Rokas yra trenerių kolekcionierius. Jo. Tai kiek trenerių turėsi man daryti? Nežinau. Kiek dabar turim, Rokai? Nežinau. Tu ten pradėjai iš grupės mėtinti, kad žinotum, kiek iš tikrųjų mes turim trenerių. Nes, nu, tikrai turim daug ir negaliu sakyti, kad per daug, bet, nu, nes... Žiūrėk, nu čia, aš nežinau, kiek čia tos mūsų vidinės ar mano vidinės politikos mums reikia atskleisti, bet aš manau, kad, nu jo, mūsų salė yra figena, ta prasme, nu tikrai tokia erdvė Vilniaus centre, visa kita, nu čia tikrai nice to have, bet visa esmė yra vis tiek žmonės, tai yra žmonės, treneriai, personalas ir ta prasme, kadangi nu, čia dabar toksai ateina suvokimas, kur aš matau, kad būtent šitos sienos mus riboja, nes mūsų jau veikla pradeda keltis už Amberio ribų ir mums reikia, būtent reikia personalo, reikia žmonių, kurie būtų savęs neribotų tik šitai salė ir tik žinai, kad aš čia atėjau, pravedžiau klasę, tai mums reikia tų žmonių.
Tai jeigu žinai, nu, visi taip suvokia, kad čia treneris tik tai ateina praveda klasę, tai, nu, tai čia ne tai. Mes bandom Amberį daryti žmonės, kurie norėtų padėti auginti patį verslą, pačią organizaciją, pačias idėjas ir visa kita. Tai ta prasme, nu, tai va dėl to taip ir gaunasi, kad atrodo kaip žinai, trenerių kolekcionierius. Nu ir kita ta tokia mintis irgi, kuri čia, žinai, nežinau kaip jinai nuskambės, bet kur mes irgi išnekėjom, kad nu, mums svarbiausia turi būti treneriai, nes nariai, jie ateina ir išeina, nu, dėl bet kokių priežasčių, žinai, čia kur klientas visada teisus, tai taip, viskas yra gerai, bet nu, mūsų iš vadovybės pagrindinė idėja yra, kad treneriam būtų viskas gerai, mes rūpinamės treneriais, kad jie būtų happy, kad jie rastų savo vietą, galėtų save realizuoti ir visą kitą. Ir jeigu treneriai happy, tada jau jie pasirūpins nariais, kad nariai būtų happy ir tarpusia viskas taip su kas yra tu, žinai. Vietoj to, kad tu ten smaugi tos trenerius visai kaip, kad ten, kad tik nariai būtų laimingi ir visa kita, tai čia, nu, truputį iš kitos pusės. Tai aš manau, va šitas toks suvokimas buvo kertinis, kurį mes, nu, supratom ir pradėjo daug kas keistis į tą gerąją pusę. Bet jo, žmonės ir nu, kolekcionierius, nu ne, taip pasme, gaunasi, kad patys žmonės jau mus prie mūsų jungiasi, nes... patinka, kur mes einam, patinka, ką mes darom ir aš manau, kad tai yra labai labai stipru. Taip prasme, mums nereikia ten eiti, ieškoti, rėkti visą gerklę, kad aišku, reikia, būna ir taip, buvo tokio etapo, kad reikia trenerių, bet dabar yra kitoks etapas, kur sakau, žmonės patys nori čia būti, nori padėti kurti tai, ką mes darom ir man tai yra labai svarbu ir labai stipru. Čia aš sakau, toks vienas iš svarbiausių pasiekimų, žinai, kur kad žmonės tiki tuo, ką tu darai ir nori būti to dalimi. Čia irgi, ta prasme, ten iš tų lyderysčių teorijų yra vienas iš aukštesnių laiptelių. Konspektas, vartai. Tai tikslas yra, kad čia būtų ne tik Amberio treneriai, bet daugiau Amberio veiklos ambasadoriai. Nu, tai jau, vėlgi, kas tas Amberis, žinai. Kas vėlgi, tas Amberis. Tos mūsų veiklos, tos sporto, sveiko gyvenimo būdo ir nu, apriepk viską bendruomenę, bet, nu, kadangi mes čia dabar tiek įsivėlę į visas federacijas, į visus Hyroxus, viską, tai, ta prasme, tiesiog, aktyvus gyvenimo būdas ir žmonės tuo tiki, daro, juda, tai va, tam funkciniam sporte mes ir sukame. Ar yra planų gal plėstis? Minėjai apie Kauną. Yra planų. Visada mes, Kaunas nu, ar Vilnius? Sakau, šiaip norėčiau, tokia utopinė idėja yra, kad atsistoti dviem kojom Vilniuje ir tada užlipti vieną ranką į Kauną. Bet, nu, vėlgi, vyksta tas procesas, meškeris, kaip sakyti, užmestos, akis atmerktos, visą laiką ieškom patalpų, tiesiog unikalių variantų. Bet kol kas jų neatsiranda. Nu, gal ir atsirastų, bet nu, viską matuoji, žiūri. Tai čia jau dabar tie sprendimai turi būti tokie, žinai, pamatuoti, nes labai daug šiuo metu darom įvairių veiklų. Galbūt sakyčiau net per daug, nes nu, jaučiasi, kad vienos ar kitos pradeda nukentėti. Tai įtampa atsiranda visa kita, bet nu, reikia nepamiršti, dėl ko mes tai darom. Cool. Tai kai esam dideli, atsiranda ir kitokios problemos. Bet smagu aukti. Taip, manau, kad smagu. Jeigu skaičiuojant nuo Urbano, kur net klasių nevykdavo, dabar klasių vyksta po 2-3 vienu metu ir dar papildomų veiklų savaitgaliais. Taip. Active Life Club. Tai tame ir esmė, kad mes norim pavokti visą žmonių laiką ir kad jie jau šiaip, nu, ta prasme, kai ten mus lygina su paprastais sporto klubais, kur ten žmonės, žinai, ten į savaitę praleidžia ten 2 valandas, 3 valandas. Yeah. Čia pas mus žmonės vidutiniškai praleidžia 4, jeigu tu skaičiuosi savaitgalius visas kitas veiklas, tai dar daugiau, žinai. Tai, nu, čia tas irgi yra toks terminas, trečioji vieta. Tai jeigu čia žmonės vieta, praleidžia daugiau laiko nesportuodami, nu, sakyčiau, tai, neįsportuodami. Bet tas yra, dėl to mes va šitą va plotą, kurio mums taip rūksta ir laikom, kad ten Hebra galėtų pahangoutint prie stalo atsisėst, kai vytas pagerti. Visi bureliai, viskas. Ir sakau, ta va trečioji vieta, tai yra... Namai, pirmoji vieta, darbas, antroji vieta ir da, trečia vieta, kur žmogus nori sugrįžti, pailsėti nuo tų pirmų dviejų vietų, tai mes norim būti ta vieta. Atsimenė per kalėdinį, kai čia atsisėdo visi, kiek tam porą šimtų žmonių, aha, toks be galo ilgas stalas ir galvoju, jau tik kažką, kad čia išdėjau, kad... sukūriau tiek. Ne, to nejaučiu, man labiau čia yra ta tokia, kaip aš pirmą kartą atsimenu, pasakiau Hebra, galėdinį vakarėlį, žinokit, darysim gala dinner, tipo Amber, čia, žinai. Tai pirmas klausimas, kas tas gala, žinai, tada parodžiau nuotrauką, žinai, baltas stalas, taltis, nesąmonė, kaip čia, sakau, bus gerai, žinai. Tai su metais vis geriau ir geriau, žinai, dabar truputį baisu, kad nu, po šių metų kalėdinio vakarėlio ką reikės daryti kitais metais.
Taip pat ir gimtadienį, bet nu, gimtadienis ir vakarėlius norim truputį mažinti, bet padaryti bent nu, tas unikalias sporto tokias patirtis, žinai. Tai va, turėjom Hyrox tą DFT, šiais metais tas ergatlonas, kitais metais vėl gal kažką, žinai, reikės tokio unikalaus pasiūlyti žmonėm, kad irgi, nu, plėsti jų patirtis sporto srity. O iš visų tų renginių, vis tokių nariam ir bendruomenį, darom jų nemažai. Kas tau pačiam yra smagiausia? Gimtadienį, kalėdos, vasaros kempas yra... Mes turim, jo, realiai mes turim tokius tris renginius, kuriuos mes taip tikrai darom. Šįmet, manau, bus jų dar daugiau, nes pasijungia mūsų Active Life Club, kur mes tempiam bent vieną kartą į mėnesį kažkokius tai žygius, dviračių žygius. Dabar, va, kaip tik planuose yra būtent surf kempo stovyklos, ką mes darėm su Urbanu, nes čia toks irgi apjungiantis kelias stichijas, nes nu vandens sportas, kas man yra aktualu ir priimtina. Plius turim daug narių, kurie kaituoja, vaikina ir you name it. Tai važiuoti į būtent tenai, turėti tenai savo tokią kaip ir bazę. Ir tada tai šitas, o šiaip tai yra trys tie renginiai. Tai yra mūsų summer campas, kas yra, nu kaip irgi daug kas daro to summer campus. Mes ten važiuojam irgi kartu su CrossFit Kaunas į tą pačią sudybą. Ten irgi per giminę, žinai, bet fainai ten, kad mes turim savo bendruomenį visą didžiulę teritoriją, ten irgi nameliuose vietos mažai, bet ten su palapinėm, su šeimom, su šunim, žinai, to sporto mes ten nedarom per daug, nes nu, mūsų tokia idėja, kad mes prisportuojam čia, žinai. Yeah. Ten yra idėja pahangautint, pasimėgaut gamtą, ežerų, nu ta mūsų lietuviška vasara, žinai, pelkė ten yra labai nuostabi, tai ten turim tokią tą pačią programą, kuri visą laiką sukasi. Tai tas tikrai renginys yra unikalus, nes ten mes susipažįstam su ta šeimų kita pusė, nes ten visi suvažiuoja su vaikais, su savo antrom pusėm. Su šuniukais. Ten su šuniukais, tai ten šuniukai padraugauja, vaikai padraugauja, pasimuša, žinai, ten visokių bairių būna. Tai jo, ten irgi nu, vertas dėmesio projektas ir žinoma, nu gimtadienio mūsų va, tas visas gala diner su koncertu, diskoteka ir taip toliau. Čia kaip sėkta, aš galvoju, jeigu tu taip, nu, gan aktyviai visur dalyvauji ir paskui staiga nutraukia narystę, nu, tau kažko turėtų trukti gyvenime. Jo, dėl to, pažiūrėk, kiek mūsų narių išeina grįžta. Dabar varsmo buvo, kur grįžta, kur nelabai atsimė pagal pavardes, matai, kad įkrenta emailas ir, o, geras. Jo, aš kai svašiau eiti sportuoti į CrossFit klubą, man sakė, nu, fainai jo, aš bandyk, nu, bet ten, žinok, sektą. Nu, bet ten sektą. Tai yra tiesos, ne? Taip, visiškai. Aš žinai, kaip turiu, ne kaip sektą, kad mes žaidžiam ant to pačio dalyko, kaip veikia sektos arba bažnyčios. Šia yra visiškai tas pats. Nes ir bažnyčios ten, tarsi, žmonės renkas, jos, jie kažką tai tiki, turi bendrą idėją, klauso pamokslų ir, ta prasme, va, nu, tas va toks bendruomenės vystymas, ne, nes yra bažnyčios, bendruomenės ir taip toliau. Tai sektose turbūt lygiai tas pats, tik tai, kad pas mus yra viskas apjungta tuo sveiku gyvenimo būdu, aktyviu gyvenimo būdu, nes mes, nu, ta prasme, žmonėm parodom, ką gali jų kūnas daryti, tas natūraliai keičiasi, ten du mėnesius pasportavai žiūrėk, tu pripratai prie to sporto, tu be jo nebegali, tau tampa kasdienybė, tu natūraliai save apsupi tokiais aktyviais žmonėm ir bendros temos, bendri reikalai, tai po truputį tas va, dalykas vyksta. Ir jo, čia yra neatskiriamas to dalis, aišku, mum, kai mes augam, tampam dideli, tą vat, būtent bendruomenę suvaldyti yra daug didesnis iššūkis, nes viena, kai tu turi 150 narių, kita, kai tu turi 500 narių, kai reikia, žinai, atsiminti visų vardus ir visą kitą, bet vat, tam yra komanda, kur tu... Bet gal pastebėjai, čia natūraliai pradėjo tokį kurtis bendruomenį. Yra rytinukai, yra opinžiniai, yra tie, kas dalyvauja varžybose, yra vakariniai, racho ir aksiniai, nu, tai čia tokia ekosistema. Iššūkis yra juos visus sujungti, per renginius, visi būtų happy ir susipažintų, žinai, čia kaip mes irgi juokiam, nubūriuojam ir ten yra tokie labai dideli laivai, ten kelių šimtų metrų ilgio ir taip toliau ir ten yra šimtai žmonių. Atrodo, laivą, nu, tarpsime, įgulą, ten turi visus kitus pažiūrėti, žinai, kebra ten bare, žinai, maždaug visi susitinka, iš kokio tu laivą, žinai, iš to, tai aš irgi iš to, žinai, pirmą kartą mato, nors dirba tam pačiam laive mėnesį, ten plaukia per Atlantą, žinai, tai tokių istorijų yra. Vis čia ne apie cruising, čia apie jachtą, žinai, kalbam. Tai jo, ir čia tie va, tos visos bendruomenės, tai rytinukai, nu, truputį atsiranda naujų iššūkių. Bet tas, nu, fainas, kad nu, visi jaučiasi vienos bendruomenės dalimi. Tai ir vienyje mūsų tas bendras logotipas, kuris ant sienos. Ar pas pasportuoja dar? Šitas va, dalykas yra labiausiai apleistas, bet openą padariau.
visus tris workoutus, tai čia toks irgi proud moment, nes nu, tikrai buvo progų, kada jau galvojau, kad tą paskutinę gal netarysiu, bet padariau ne tiek, kiek norėčiau, tikrai pasportuoju. Bet, žinok, nedaug tau truko iki ketvirtą. Gerai. Šiaip rokas padaro, šiaip neblogai, jis gan stiprus. Taip, kokiu 10 strikt pristraukiu, šoktu ir padarytų dabar be apšilimo. Su kojytėm biškai sunkiau. Ne, aš, žiūrėk, nu, tai aš visą gyvenimą sportuoju, man jo, su kojytėm yra biškai silpniau, bet aš, nu, pamenu dviratį, aš baseinas, ten kartais išbėgiu, padainu, aš aktyviai, žinai. Jo, aš jau bėgioju šią savaitę. Tai, toks oras, reikėjo kažką daryti. Aha, stravai mačiau. Aš jau nesiku. O, matai? Aš Žalino parke pabėgo 5 km. Jo, su vaiku, nes dukra nuvežiau į baletą ir su sunum, sakau, varome su dviračiu, pasivažinė, aš bėgsiu, tu minsi, aš tai labai gerai gavosi, nes dar buvo anksčiau per mažiukai, tai dar tai, nu, nepamindavo, mm-hmm. Dabar jau aš galėjau bėgti. Jie mina, tu bėgi. Jo, ir tu prasme, labai fainas space'as ir jam gerai, žinai, yes. Jisai pasportavo. Čia trumpam mėgaukės, nes kitais metais pradėsiu greitai minti. Nu, taip, žinai, aš ten bėgi į trailą, tai viskas gerai, nes asfalto jau nebepavėjau, štai. Bet ant trailą, tai ten pats, žinai, baisiai myli. Bet jo, tema tokia. Kaip auks vaikai, ar atiduotum crossfit? Jo, tai aš, nu, ta prasme, aš tai iš vis norėjau tokio, kad mano, nu, matai, žiūrėk, nu, pas mane būrėjamas, visa šeima, visa okay. Aplinka, tai natūraliai jau jie dabar iškišti, bet čia bet kaip off-season? Off-season vedžiau dukrą į gimnastiką, mm-hmm. Nes, nu, aš manau, kad gimnastika čia yra bazė mm-hmm. Vaikam, ta prasme, pats geriausias dalykas. Tai viskas ten buvo gerai, bet trūko lankstumo ir, žodžiu, ten mes nuvedėm į tą, nu, Kauno tokia yra miško gatvėj mokykla sporto, ten, tai išmetė ją. Nu, ne tiksliau, sulūžo ir aktikaulis. Ir ten tokia, nu, ten 4 kartus per savaitę eidavo į treniruotės, po 2 valandas buvo žiauriai patogu tėvam, nes nu, kiti šiai būreliai ten, nu, kaip ir pas mus atvežė, 5 minutės, tai pasimk, žinai, tai ten sėdi lauki. Tai jo tenai buvo toks jau tikrai darbas, bet sulūžo ir aktikaulis, ledo ritulį, nu, čia dar irgi, nes brolis lankė, tai jinai irgi nukrito ir viskas, ir ten iš karto iš tos grupės išmetė. Tai dabar balerina. O sunus, jo, jisai ten visus sportus eina iš eilės, bet dabar vasarą vis tiek į būrėjimą nukreipsim, nes nu, labai geras sportas. Vaikai grina morę, visą dieną ten jachlų, bet trinasi, vanduo, baseinas, plaukimas, viskas ten vietoje. Kur pas mus Vilniuje galima atiduoti vaiką? Trakuose. Tik Trakuose. Vilniaus būrėjimo mokykla yra Trakuose, gero vėjo klubas. Ten yra, nu, jie pakankamai daug ir daug važinėja, jie ten kartais gal net autobusus vasarą, žinai, stovyklas tas daro, organizuoja. Šiaip, nu, ten kas tėvai būriuoja, tai irgi labai patogu, nes, nu, aš, kai mes turim dabar vaikų, tai tu žinai, ką reiškia iki mokyklinio arba mokyklinio amžiaus dar blogiau vaikus užimti vasarą. Tai vat visos stovyklos, tai dėl ko ir mum, Amberi, reikia labai daryti vaikų stovyklas. Kažkokio principo, nu, dienos, savaitės, nes, nu, vien tai, kad čia ne tiek, kiek vaikam naudos bus, bet kiek tėvai mum padėkos. Pailsės. Tai. O pas mus vis tiek patys nariai atveda savo vaikus ir dabar jau savo tėvus atveda. Žinok, mes jau kai 8 metus dirbam, tai jau yra tų vaikų, kurie užaugo ir jau dabar klasėse sportuoja, nuo tų, kurie pradėjo. Bet dabar ne, mes šiaip pas mus dabar didžioji dalis atveda, kur jau mus žino dėl to, dėl rezultatų, dėl poveikio vaikam. Tai yra, nu, po laikysena, svorio metimas, visi šitie dalykai, nes nu, reikia, nu, vakar buvo 2 skambučiai, žmonės tiesiog ateina, nes tėvai rūpinasi, ką vaikam čia sportuoto, čia, žinai, garantuotas pastovumas 3-4 kartai per savaitę, jie eina, lanko efektyvios treniruotės, treneriai kokybiškai su jais dirba, nu, ir ta prasme, aš, nu, nežinau, geresnio varianto, nu, ten galėjai kažkokius burelius, bet kai vaikas neturi fizinio pasirengimo laiku, nepradėjo to burelio, jam labai sunku. O čia vis tiek, kiekvienas randa savo lygį, pagal savo gebėjimus jo dažnai. Irgi, nu, fainai, kad yra progresavimas, dar mes irgi norim, nu, tuos vaikus pradėti testuot, kad tėvam duoti šiokius tokius raportus, žinai, tipo, kaip vaikas progresuoja ir taip toliau. Tai čia, kiek žinau, Piotras, su kosto dirba, aš tu klausimu. Dirbam. Šiaip va šitos kėdės labai daug naudos mum atneša, nes kai tėveliai laukia vaikų, taip. Jie žiūri ir kartais, žinai, pasirašo ir pradeda sportuot. Lygiai taip pat ir kito pusė veikia, kai tėvai sportuoja, vaikai laukia, viską pamato ir irgi pradeda jungtis. Va, tai šitos vietos reik palikti auksinės. Nu, ir ta pati mamų programa, žinai, mamų kur ten mamos ir kūdikiai, ką ir Angelė jau pasako, kažką, tai čia nu pats unikaliausias dalykas, tas vaikas kūdikis, nes ten gal nieko nesupranta, bet jisai tik būdamas salėje, kvepuodamas tuo praktu, matydamas, kad mama juda, nu bet ten yra įvairaus amžiaus, nėra 3-4-5 metai, tai jau tie vaikai viską supranta. Tai vien tai, kad mama juda, sportuoja, tai čia kokį įrėžį palieka nu, tų vaikų atmintį, žinai, kad sportas yra, nu, rutina, neišdildoma gyvenimo dalis. Tai tie žmonės po to tikėtina, kad lengviau ateis į sportą.
Gerai. Apibūdink savo svajonių trenerį. No. Daug labai čia turim trenerių, wow. Visi jie yra labai skirtingi. Savo svajonių trenerį. Koks būtų tavo svajonių treneris? Ar kaip mano, kaip nario? Ne, kaip, tai, kaip nario. Tai ko gero turi sutapt? Ne, nebūtinai, ne. Kaip nario. Matai, kaip aš pats, nario. Kaip esu, sakykime, buvęs sportininkas, tai ganėtinai tokios sport, specifinės techninės sporto šakos, tai neturiu įsivaizdavimą, kas yra geras treneris. Mūsų būrėvime, tai tarkim, ten yra, nu, tai yra daug dalykų. Tai yra fizinis pasirengimas, tada yra tavo techninės žinios. Bet žiūrėk, jeigu pas tai ateis 5 metų vaikas, jam visų tavo žinių nereikia. Jo, jam reikia gal 1% kalbėkime apie crossfitą tada. Kalbėkime apie crossfitą, narių, kuris ateina ir jam vos ne pradžia. Nu, tai va, ką mes ir, žinai, aš tai gal svajonių, nu, sorry, nukrypsiu nuo klausimo, nes čia toks per daug apribojantis. Bet kaip, kaip pas mus, tarkim, vyksta procesas ir pagal ką, tai pirminis dalykas, ką mes žiūrim, ką mes, kaip mes priiminėjom trenerius, tai pirmiausia, tu žiūri charakterio savybės, ar ne? Tai turi būti žmogus rūpestingas, norintis padėti, norintis daryti pokytį. Tai čia yra toks kaip ir key trenerio darbo dalis. Taip, pasime, jeigu jis ateina treniruoti tik tai dėl to, kad jis čia nori daugiau laiko praleisti salėje, nes jis yra atletas ir sportininkas, tai čia yra blogai. Mano subjektyvė nuomonė, sportininkai visą laiką bus blogi treneriai. Dėl to, kad sportininkas turi būti savanaudis. Jisai turi rūpintis savimi, iškotis geriausių sąlygų savo, aš, ta prasme, čia yra labai geros savybės sportininko ir taip turi būti, nes tu nori siekti rezultatą, turi rūpintis savimi ir tau visa kita turi būti neįdomu. Ir jeigu tu iš to, kad žmogaus nori padaryti trenerį, jis tada savo recovery laiką jisai gali būti techniškai labai stiprus, žinai, visa kita, bet jisai neturės to vat, pagrindo. Tai vat, nu, čia pirmas dalykas, ką žmogus turi turėti. Tada yra labai svarbu tavo nu, sport specific techninės žinios, bet jos yra įgyjamos, išgaunamos, tai yra įvairūs kursai, mokymai ir taip toliau. Kas man dar patinka dabar, tai yra vat, mūsų nu, visi bakalaurai, magistrai, nes dabar jau ateina karta, nes nu realiai kiek va, metų, aš nu, kadangi pats baigęs esu Lietuvos sporto universitetą, tai irgi bendrauju, labai yra nedaug ten yra trenerių, kurie tiesiog domėtųsi žinotų apie crossfitą, funkcinį sportą arba šiaip sunkia atletiką. Žinai. Ten yra ten pagrindinė krepšinis, arba ten yra tos fainos specialybės strength and conditioning, žinai, atletinis rengimas ir taip toliau. Jeigu tu nori mokytis, tai ten tu gausi visas žinias. Bet va dabar po truputį ateina jau tokie žmonės, kurie baigia, tarkim, bakalaurą ir jau jie yra iš mūsų, žinai, sektoriaus. Tai yra jau jie, aš vadinu, profesionalus treneriai. Reiškia, kad jie jau pašventė savo gyvenimą treniravimą. Ir jie visą tai daro šitoj srity. Tai čia va ta nauja karta, kuri auga pas mus ir juos reikia nu, padėti juos nukreipti tinkamą linkmę, nes jie jau, sakykime, ateina su techninėm žiniom, bet jiem dažniausiai tada trūksta dar to va, pačio approach'o. Tai žinai, čia gaunam tą, turim priešingą variantą, tai juos reikia išmokti tų visų psichologinių dalykų. Dar aš esu prieš, kad treneriai būtų visi kepami kaip, žinai, štampuotis. Kad va, klasės turi būti vedamos taip, tu turi kalbėti taip. Tu, kiekvienas treneris turi rasti savo approach'ą. Nu, čia va, kas ir buvo Burgess seminario tam development, tai man ten irgi labai patiko, kad kiekvienas treneris turi būti unikalus, ta treniruotės vedimo stilius turi būti irgi, nes tai ir daro, suteikia žavesio tam treneriui, kad nu, ne, mes, žinai, nenorim būti fabrikas, kur viskas pas mus struktūrizuot. Taip, yra minimalūs reikalavimai, ką mes turim padaryt, o visa tai, kas daugiau to, tai čia jau yra priklauso nuo to, kiek tas treneris duoda. Bet pagrindinis dalykas yra rūpestingumas nariais. Ir kartu tas vat, jutimasis, kad yra didelės komandos dalim, tai yra Amberio tikėjimas, kur Amberis eina, ką Amberis daro ir ta pati mano frazė, kad kurkim, darykim, man reikia labai, kad treneriai būtų iniciatyvos, patys ateitų su idėjom, su tuo vadinamu skėčiu, kad visą veiklą darytų po Amberio skėčiu. Žinai. Tai, nu, susidarykit iš tos puzlės, kas yra idealus, bet realiai nu, tai yra tokie key pointai. O kurį pasirinktum? Vienas, kuris yra žiauriai edukuotas, techniškai stiprus, bet toks biški grampi, o kitas toks vaibas. Aišku vaiba ir tada tu jam įdedi visas pastangas investuoji į jį, kad jisai taptų techniškai stiprus.
Tai va, ką mes Amberį dabar ir kuriam. Visą tą mūsų Amberio akademiją, kad irgi mes suprantam, kad mūsų treneriai žino, bet dažnai komunikacija yra skirtinga, aiškinam pratimus skirtingai, tai dabar norim visą tą dalyką suvienodinti ir turim, nu, jau galim sakyti, turim tą trenerių akademiją, kur mes irgi jūs tiksliau susitinka ten kelis kartus į mėnesį, kartą į mėnesį ir ta prasme tą dalyką daro, tai aš manau, šitas dalykas tikrai labai vertas dėmesio ir reikia tos trenerių komandos, kad mes nu, tos trenerius dar ir techniškai ruoštume. Bet va, tas pats va, psichologinis aspektas, kurį jau reikia sudėtingiau, tai yra neišmokti, žinai, kaip ten pritupimą išmokti, yra kokiais žodžiais, kaip prieit, kaip pastebėti ten visus kių, ką žmogus daro, ką jam pasakyti. Nu, čia jau yra meistrystė, ta, kur jau ten yra visi kiti lygiai, kur susideda metai šiame sporte, metai treniravim, šitas teina per patirtį, nes nu, tu taip iš vadovėlio šitų dalykų neišmoksi. Ar gali būti labai prastas atletas ir geras, super geras treneris? Labai prastas atletas, manau, kad tarkim, kuris pats nesportuoja, nesportavo. Manau, bet... kad taip, manau, kad taip, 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 taip. Ir nu, jie visai kitaip mato viską. Kartais irgi, kartais, žinai, kaip žmogus atrodo, čia yra nu, tiesiog neduota genetikos, ar nu, yra vėlgi lygos įvairios traumos, žinai, nu, pažiūrėk į Glassmaną. Patikros tai kurie, prasme, šlubas, kreivas, ten gandai sako prasigėras ir visa kita, bet prasme, kaip jis įsižioja, kaip jisai suformuluoja sakinius, kaip jisai paaiškina, sukuria terminologijas, nu, tai yra unikalu. Tai nėra stebuklai, bet dabar nu, tie patys Hubermanai irgi čia visi pas mus Amberį išneka, paklausiau šios podcastus, tai ten, ta prasme, nu, pavartykite tą CrossFit Journal, ta prasme, visa tai buvo rašoma prieš 20 metų. Ta prasme, visi tie dalykai ir ta prasme, nu, ten jie nu, ne tai, kad varo ant to CrossFito, bet taip, pasilieka nuo šaly, bet ten, ta prasme, tą patį išneka ir, žinai, čia išlenda viskas dabar nuo švieso, aš galvoju, nu, ar aš čia man čia dubliuojasi viskas ar kaip, žinai, ta prasme, nu viskas sukasi realiai ratu. Kažkur nesinai YouTube'į man išmetė tas apžvalgą to pirmųjų CrossFit magazines ir ten vos nebuvo tokie nu, patarimai, taip, taip, per CrossFit treniruotę yra normalu nusimt maikę, taip, čia yra cool, nesigėdinkai, čia buvo prieš 10 ar kiek 15 metų, čia labai... Įdomu pažiūrėti. Aš niekada to krosto tiek ne hardkorinau, bet nu, jūs ten kaip visi varydot, išklok, ko jūs tas magės nusiemat, čia daug lengviau kvepuo, čia nusilupi viską, nes tai yra tas turbūt natūralus toks oras, viską plėštis nuo savęs, kai jau ten pasieki tą devintą kvepavimą. O ką galvoja dėl maikį klasėje? Drakoną kvepavimą. Narių, ne, tai aš manau, mes jau iš to išaugom, bet kai nu, pasitaiko? Tegul, nu, ta prasme, mes žinai, esmė tokia, kad čia hebra to kūno nesigėdė, nu, mes visi irgi neturim to kūno kulto, nu, ten taip fainai matosi pokyčiai, bet, nu, mes to net kaip sakyti, nėra, kad idealizuojam ar kažką iš to. Kiti dalykai akcentuojami. Mes į salį nei vieno veidrodžio neturim. Pradėkime nuo to. Rūbinėse, taip, bet tarsi salį kažkur širšu, ką dar sakyti. Tu sakai, pardavė tau. Jo, tai aš atėjau pamačius, jo, ten turėjom su draugais pokalbį, kad man ten aš lankiau impulsą, man pritrūko tenai ir šitą, sako, išbandyk tą crossfitą. Ten pažiūrėjau logistiškai man buvo patogiausias Amberis, gerai, galvoju, Amberis, turiu mintį ir tada man išmetė, aišku, jau pagūrinu, išmetė atsą. Apie, kad ten strong is new sex, nu kažkas ten tokio, vien merginos buvo. Čia tavo buvo bairė. Jo. Daug kas ten bandė. Bet aš šitą pamačiau, aš man atrodo baigęs reklamą, aš gal antrą kartą pasižiūrėjau ir iš kart šitą užpildžiau pradmenų prašymą. Ir dar mačiau ten štangas su tais raudonais blynais, gal, o dieve, kaip bus sunku, nu bet noriu, taip, noriu pabandyti tikrai. Tavo žiūri tuos raudonus blynus, aš jas gėdos blynus vadinu, dar kartais pat išsitraukiu, bet kai ateini susipažįsti, tai nu, supranti, kad nėra čia tai baisu. Bet ant kiek skirtingai visiems suveikia, kodėl žmonės atėjo, jeigu paklausinėtų, va, pavyzdžiui, aš šitos reklamos neatsimenu, žinai. Daug pažįstu, kas pamačiau gamesus, atėjau, kitas pamačiau jūsų renginį, atėjau, pamačiau jūsų vakarėlį kalėdinį, atėjau ir taip, nu, kartais nesuvokia, iš kur atėjo tie žmonės, žinai. Iš vadybos mes labai kovojam prieš tos gamesus. Mum gamesai yra didesnė antireklama, nes, nu, gamesai va pritraukia tokius buvusius sportininkus, buvusius atletus, kurie ten pataps atletais jau penžimą ir po to nugriausiai mum trukdys visą kitą dalį. Tai mes ten kaip įmanoma visais būdais bandom, žinai, patys dalyvavom open'e, kuriam, žinai, ten kažkiek promotinam, kiek nu, ten tas sportas vyksta, bet tik progai pasitraukius, nu, dabar jau keičiasi truput, nes jau turim tą kritinę masę, jau daug žmonių žino ir šiaip jau Lietuvoje apie tą krosą, bet čia jeigu taip 8 metus žiūrėsi, tai dabar prasme, nu, vat buvo netam būdu, kad tu turi leisti savo pinigus reklamai,
aiškindamas, kad gamesai tai čia ne mes. Mm. Nu, tipo čia jo, ne mes, jo. Ten kur iš Amerikos visur pompuoja tai, kas labiausiai matom, bet tą patį ir pats crossfitas, žinai, daro. Tai čia, nu, toks ugdymas samoningumo ir tos viešosios nuomonės formavimas. Bet tai... yra, nu, smagu, tu žiūrėk, tu žiūri maratoną, bėga kaip čiogi po ten 2.50 ir tu bėgioji, bet tu nori, nenori, vis tiek kažkiek, nu, pažiūri tą pusę. Jo, bet visi, žinai, įsivaizduoja, kad čia jie ateis, iš karto jiems čia lieps ant žiedų, daryt masalapus, duos ten kažkas. Kai tu ten pradedi mokyti pradmenų, išmokai, kaip paimti štangą, kaip visus tos dalykus daryti, nu tai tada ten step by step visi tie dalykai. Tam yra, ten pradinis yra mūsų, čia sakau, geriausias, unikaliausias ir, ta prasme, vizitinė kortelė, ką reikia visiems, net ir nu, kitą sportą, bet kokiais darytų projektos pradinis. Nes tiek ten žinių bazės gausi, kad viskas, žinai. Taigi, nu, nieks nenutraukia naristės dėl to, kad jisai nepasiekė rezultatą. Dauguma, aš manau, supranta. Nu, vėlgi, turbūt yra kam, žinai, per lėtas tas progresas visa kita, bet, nu, čia, žinai, nu, ne tiek nuo treniruočių neefektyvumo. Taip, nuo... jeigu pradėsi digint, pasirodys ten mityba, atsistatymas, tas. Dalykai. Bet, vat, nu, mes, ką mes norim dabar padaryti, tai mes norim ir tenai įkišti nepiršto tiesiog. Rėjimus ir kontroliuotą procesą žmonėm, padėti jiem patiem matyti ir matyti pokytį, žinai, visus kitus dalykus. Tai, ai, Amberis dabar nuo šių metų, 24, jau padengė visą crossfitą piramidę. Sporto nepadengė? Padengė, Active Life Club. Ai, ok. Viskas. Mes jau visą piramidę padengėm. Supratai, apie kurį piramidę šneka. Nu, tai čia šviežiai iš level 1, tai čia, žinai, nu, visa metodologija. Bet jo, mes... Šiaip taip, mes na, pagrindinį, paskutinį trikampiuką nu, ilgą laiką buvom pamiršti, tai čia reikia prie to grįžti. Ir bet jau viskas, nuo šių metų jau pradeda. Turim mitybos paslaugas ir dabar turim ir laisvalaikio visokias veiklėlės. Nu, tai tą mitybą dar reikia, žinai, taip, nu, jau apie tai žmonės garsiai išneka, diskutuoja, bet reikia, kad tai būtų nu, neatskiriama kultūros dalis, žinai, ta prasme, reikia rišti visus torčiukus, gimtadienius. Ne, palikit mano rytinį klubą ramybėje. Nu, tai ne, rytinį klubą, bet čia, kad tų piragų netemtų hebra, nes jie namie vieni nedrįsta valgyti, tai čia... Tik piragų, tu dabar šaltieną neša rytais penktą. Prašau, kalogenas, gerai. Tai čia ačiū, Loretai. Tai va. Nu, ką, Rokai, ką daug tokį savo motyvacinį, ką norėtum pasakyti treneriams ir ką norėtum pasakyti nariams? Pradėkim nariams, nuo narių. Tai, nariams tai visų pirma padėkoti. Ačiū, kad pasitikit, patikit savo sveikatą ir savo aktyvų laisvalaikį mūsų rankas, o mes savo ruoštų, kad irgi nepamirštume atsakomybių. Ir kartu ne tai, kad neužmigtume ant tos situacijos, kur mes esam, bet visą laiką norėtume būti geresni, daryti daugiau. Turėti daugiau ir vat, visą laiką būtų tas noras kurti, daryti ir įsivaizduoti, kad mes esam, nu, ta prasme, ne tai, kad Lietuvos, bet, nu, kažkokia tai ar lyderiai, ar kas, bet bent turėti tą norą būti geriausias ir daryti viską geriau. Ar tai, žinai, treniruotės vedimas, ar tai, žinai, salės valymas, ar tai kažkas toks dalykas. Tai vat, to labai, labai linkiu visiems. Ir tas pats nariams turbūt, kad iš tos treniruočių moterims, kad nebijotų tų spalvų geltoną ir viršų, nes dažnai visi suranda komforto zoną ir ai, čia aš padarysiu geltoną, nes man čia labai smagu. O vaikinam irgi susitvarkytų savo ego ir neperspausti, jeigu forma ne vieta ir visa kita. Ta prasme, nu, klasika, ta prasme, čia jums apie tai išnekėti, žinai, intensyvumas aukštas, bet santykinai aukštas, svoris didelis, bet santykinai didelis, pagal kiekvieno galimybės. Tai va. Gerai, dar vieną. Dar vieną? Dar vieną, jo. Čia turėjom uždaryti šitų klausimų. Bet nu... Dabar yra 8 metai, po poros metų bus 10 metų. Dabar pasakyk savo palinkėjimo. 10 metų proga? Jo. Ok, tai aš tikiuosi, kad stovėsim ant dviejų kojų ir ant vienos rankos, kaip ir minėjau pradžioj. Ir ta mūsų veikla... nebus apribuota ne 4 sienom, o 12 sienų, bet jinai bus digital ir kažkaip tai kitaip patekus ir į skaitmeną ir visus kitus dalykus. Turėsim sanctional kokį nors didelį Baltijos renginį, tarpsia crossfit varžybos, kuris bus tikrai didelis, komercinis, nes bus didelis geras šou.
Nu ir dar daug visokių gerų dalykų, kas susiję, nes irgi neaišku, kaip čia visas sportas vystysis per tos du metus. Bet, bet ten, kur mes einam, man labai patinka. Gerai. Tai pažiūrėsim po poros metų šitą įrašą. Gerai. Viskas. Ačiū tau labai. Ačiū Rokai. Ačiū jums. Viso. Visą gerą.